Visi prašo gerti ir mylėti. Ne, visur nuvesti, parodyti, supažinti. Tai mes mylim. Viktorai, dabar nutylėk ir dabar komentarą. Gerai? Susidraugausi, susipažinsi ir viską aplankysi. Kas mes? Vaikinai. Mūmė. Auksalyn. Koks nemuzilka. Maldžiai. Skūrno. Džiumilis liūtis. Čia yra mūsų rūsų kabinetas, pas mokyme visi sėdėti. Ir taip pat kabinetas, bet pat šiame. Čia yra informatikos kabinetas, ir saugaus eismo. Ir dabar čia pribėgam prie paskutinės ir visi šaipomės iš jo. Vau, žiūrėkit, kaip nuotas bus atsilieka. Ha, tu paskutinis. Visi jie čia lenda beičvyra, jie ištreniravo, ištreniravo, tu nekreip dėmesį. Sakykit, pažiūrėkit. Sakyk, kodėl tu jį užsukai? Ne, ten nuolė. O tu dar mažas labai esi. Padėk. Pėga. Viską. Tai tada viską žinau draugsiu. Dengiamas. Tas vaik, namu. Kai greitai sakyti. Sakyti, kad jau kaip greitai vengsiu į greitą. Tas vaik yra, man tai... Ek čia. Aš tau. Ką? Aš tau. Aš tau vėlsiu. Na, sveikas. Labas. Įdomu, pasidarė, gal kažką lankiai, kur eitai mokyklai? Lankiau. Ką lankiai? Lankiau karate. Daug pasiekęs? Labai. Gal galėtų mane išmokinti? Bet tai reikia labai daug mokytis. Šitą mes greitai neišmoksiu. Bet gali, man tik kelių. Gali parodyti. Nu, parodyti. Labai smalsu žiūrėti. Ką sugebi? Emilija, dar nufilmuokit, mes nebūtų. Oi, šis bus sunkus. Eik. O, nu. Taip, pasiskirs, kad rankom kažkui. Emilija, sustapyti. Matai, koks naujus strigus rodė. Mačiau, man labai patika. Man tu sakyk šiaip sudarbauti, gal normalus pacans yra. Gal normalus, bet ką daryt, kad taip mes lindom prie jo? Na, kažkaip vis tiek taip. Gal jis mum atleis? Gal atleis. Gal normalus toks pacans atrūdė. Nu jo, toks matos draugiškas. Na. Negražiai pasiek. E, nu jau. Nu jau, gali ateit. Gali ateit. Nu ateik, davai. Nu jau, ateik. Darau. Vėl šiaipysitės. Jūs pasakys. Ne, nu jau mes norim atsiprašyti, ką mes tam padarėm. Mes norim atsiprašyti, seniukai. Mes tikrai negražiai. Manęs irgi atsiprašyti. Už ką tavęs? Ką? Ar nori pasimokyti direktoriumai? Nereik to direktoriai čia dabar verti. Tikiuosi, nu jau nepyksim, mes tikrai negražiai pasielgėme. Norėjome. Norim atsiprašyti. Nu, pyksim. Nu, atleidžiu. Nu, ačiū. O man duosit ranką. Tak.